Labai smagu, kad mes sugebam su visais varžovais galynėtis, bet puikiai matosi, kad dar trūksta patirties tiesiog, būnant nepaslaptis jauniausiai komandai viso lygoje, pabaigti rungtynes solidžiau. Pirmoje pusėje atrodo tos energijos daugiau buvo agresyvumo. Lyginant su varžovais, bet po pertraukos tas vaizdas šiek tiek ėmė kisti. Tiesiog, sakyčiau, lemiamas faktorius buvo, kad pradėjo daug agresyviau žaisti Manulė Komtas, kur nepaslaptis, kad jisai praeitais metais žaidė mūsų komandoje ir aš žinau, ką jisai gali ir mano akimis turbūt vienas geriausių žaidėjų atakuojančių šiais metais viso lygoje. Ir mes tiesiog nesugebėjom uždaryti jo dešinės rankos. Ir tada viens ant vieno bandėm dengtis, neišėjo, tada teko taikyti aikštės sistemą, kol prisitaikėm patys prie aikštės sistemos, jau buvo šiek tiek vėlų ir nu, tiesiog leidom per nelyg lengvai jam antroji pusėje žaisti. Tiek šiuose rungtynėse, tiek apskritai šiam sezoną labai išsiskiria Ignas Argiūnas. Kaip vertintumėt ne tik kiek jo formą, bet jo tą tobulėjimą, kadangi jį stebėjot ir šių sezono rungtynių metų tiek praeitą? Na, Ignas išsiskiria ne tik sakysim, savo fiziniais sugebėjimais, ne tik technika, bet ir savo charakteriu. Tai yra absoliutus juodadarbis ir, sakysim, pirmas salėj, paskutinis salėj. Nu, yra tikras profesionalas, kuris žino, ko nori šiais metais ir žino, kuris nori žaisti kitais metais, tai Ignu džiaugiuosi kaip nieko. Kiek rimta Jovano Kiljaičiaus trauma, kada tikitės, kad sugrįš? Nėra labai rimta, kitą savaitę turėtų pradėti treniruotis, yra čiurnos patempimas, bet nu, atsakysim, šiandien manau, kad Jovano labai trūko, ypač gynyboj. Atstovėti prieš Manulę Komtą. Tai va, laukiam sugrįžtant. Kokį įspūdį Umpigas palieka? Kas toksai? Umpigas Aize. Nu, šiandien jau šiek tiek geriau atrodė nei praeitose rungtynėse. Padarė kelias klaidas svarbių momentų, bet kaip sakiau, tai, ką mes matėm jį analizuodami, toks jis ir yra. Polime galintis sumesti daug taškų, gynybai gal šiek tiek silpnesnis, labiau atakuojančio pobūdžio žaidėjas, bet šiandien, sakysim, sužaidė neblogai polime, gynybai gal padarė kelias klaidas, bet manau, jis žaisti geriau ir geriau, čia yra jo antros rungtynės, neseniai atvykęs iš Amerikos, dar manau, reikia laiko prisitaikyti prie. Sunkus sugrįžimas, bet realiai mes ir tokių rungtynių laukim, nes jaunimas visą laiką žaidžia su dvigubą energiją. Su dvigubą energiją pradėjom lygtai rungtynės neblogai, kai prasidėjo keitimai. Iš karto mes įsibalansavom. Ir realiai šiandien, nu ką, taip reikėjo, taip išėjo, kad pagrindiniai žmonės žaidė labai daug, ko tikrai norėjom. Bet matyt, sakau, du keitimai, keturios klaidos, nešneko apie reboundus, kiek mes ten gavom taškų, nežinau, po dviejų kėlinių, tai tikrai ten, kokią mes paskaičiavom, apie 20 taškų tokių lengvų gavom. Tai bet, sakau, nieko čia nuostabaus, aš vis tos rungtynės žaisti išvykoj kažkaip taip tikrai sunkiau ir čia nieko, kaip sakė, nieks nenustebino nei Prienų žaidimas, nei mūsų, manau, žaidimas. Gal mes tik tai norėjau, kad mes būtum kaip patyrus komanda, tokia metuose viską daugiau patyrimų, kad protingesni. Aš užsivedžiau nuo ketvirto kėlinio, nes visą ketvirtą kėlinį rodžiau vieną derinį paprastą, kurį turim padaryti ir mes jo nepadarėm. Tai toks ir piktumas yra, bet nu, suprantu, jaunam, kai žmogui sakai, nu, tai jis gali nepatyręs, nu, bet mes patyrė. Nu, tai aš manau, va šitas dalykas mane, kaip sakant, jaudino, nes kitose rungtynėse dar reikės, kaip sakant, spręsti sunkesnis uždavinius negu čia. Tai va tiek. Tai koks tas jausmas grįž namo, kur kabo jūsų marškinėliai ir kaip šiaip vertinat prie Klausykit, aš ne pirmą kartą sugrįžtų Lietuvos ryte, kai žaidžiau, irgi buvau sugrįžęs.
O ką jūs ten galėdėt, nenugirdau, sakėt? Kaip šį Prienus vertinat, kaip komanda šiemet? Normaliai, aš sakau, tai komanda, kur... Tai komanda, kuriai, pasakysiu, reikės sėkmės. Kurios jį neturėjo pirmus LKL tris mačius. Tai kuri gali kabinti, žaisti, bandyti, bet su tuo patyrimu, matom, su visu tuo patyrimu, visas tris rungtynės jie pralaimėjo. Ir viską pralaimėjo visas rungtynės paskutiniam kelinukai. Tai va čia yra šito jaunimo, kaip sakant, jaunimo, viso jaunimo problema. Kad kai reikia šaltos galvos, visko tie dalykai neįvyksta. Žiniasklaidoje vasarą ilgai sklandė gandai, net negandai, kad jūs labai norit Manulio Komto. Ir šiandien jis tiek rezultatyviausias, tiek naudingiausias. Matau, kiek jums svarbus jis ir kiek jūs džiaugiatės jį prisivilioja. Pasakykit, nu, įsivaizduokit, kad nu, dabar iš mūsų komandos išimt bet kurį startinio penketo žaidėją mums būtų labai skausminga. Nes ir Edvinas, ir Šaulys, ir Kisielius, ir gal Kalilas su Palacio gali keistis ten viskas, bet taip, tai pirmas rungtynės nustebino, pavyzdžiui, Andersonas, ir galiu pasakyti po tų pirmų rungtynių, aš galvoju, tie visas tas dėmesys, kaip sakiau, geriau, kad tie žmonės, kurie nu, atvažiuoja jaunesni, visi, kad nesužaistų pirmų rungtynių. Todėl, kad jie žiūri, dabar sužaidžia pirmas rungtynės televizijoje, pasako interviu, didžiausias ten BM, čia toks žaidėjas, nu ir po tų rungtynių to žaidėjo kaip ir nėra, nes jis, aš manau, normalu, kad jis apie save kažkiek pradeda geriau galvoti. Tai va taip, tai aš labai sakau, kad mums tikrai reikia papildymo, galiu atvirai pasakyti, nes mes turim 10 žmonių, iš tų 10 žmonių yra kokie 4 žmonės, tai nu, Andersonas, Jacksonas, kuris, nežinau kaip čia bus, bet manau tikrai sunku jam bus čia pas mumis įsitvirtinti. Kozys, Ramanauskas, mes nesam tokie išskyrus 2 žmonės, mes nesam tokie seni. Čia tik taip atrodo, ten yra 2 žmonės, kurie veteranai, o taip tikrai nėra mūsų ta sena komanda, tik tai galiu pasakyti nepatyrus irgi, Andersonas, Jacksonas, kurie pirmą kartą galima sakyti tokiam lygiai žaidžia. Tai va, tai tiek. Lyginant tas rungtynių pusės, pirmoje pusėje 0 atkovotų kamuolių. Tu nesijaudink, viskas gerai. Henriu, pavargom. Ir 0 taškų greitame polime. Tai ne, aš tau sakau, va šitas dalykas, ko mums trūksta, to agresyvumo, nes esmė, kad ir 5 mūsų tie numeriai nėra tie tokie, kurie arti krepšio žaidžia. Tai, nu ką, pasiėmėm tokius 5 numerius, su mumi irgi savotiškai yra sunkiau žaisti, nes polimėje kitaip žaidžia, bet gynybė, tai gynyboje mums tikrai yra sunku ir aš manau, mes tikrai ieškosim, manau, 4 numerio tokio galingesnio, bet treneris visą laiką mėgsta, kad iš toli metą, tai kokį, kur tokį rast ir didelį ir kovojantį gerai. O jūs kažką turit radarę? Nusimatęs tą 4, ar dar štai čia galbūt? Žinokit, kad aš jums pasakysiu, labai problema didelis, tai žaidėjas, kurie neieško, tai gal nežino, bet kurie ieško, aš kiek žinau dabar šiuo momentu, tai gal 3 komandos 4 numerių ieško. Ir esmė tokia, kad, kaip sakau, įjungi kartais agentui durnių ir sakai, sako, kiek gali mokėti? Ai, tai žiūrint, koks žmogus, galiu daug mokėti. Ir iš to daug, net pasiūlymo nėra, kiek tas daug. Tai pasiūlė vieną už 15, nu tokio negali. Bet esmė, sakau, kad net nėra pasiūloj, kai mes būdavo seniau. Aš galvoju, gal padariau klaidą, man buvo pasiūloj Venija. Ir manau, reikėjo Veniją pasimti su dabar, man atrodo, su Limožu pasirašė. Tai, bet vis tiek jis atėjo tik su sąlyga, būtum tik pinigų uždirbę, aišku. Dar pašnekam, tegu laukia. Vietiniai. Taip daug pripasako. Vienu žodžiu, jeigu atvirai, tai malonu grįžti ir namo, ir tą salį, viską, ir, sakau, bet žaidime, kaip sakant, simpatijų nebūna. Vis tiek, kad tu sergi už savo komandą, tikrai aš manau, ta komanda, manau, tikrai ne vieną padarys sensaciją namie, tikrai, nes šuoliai vyrai, jie tikrai žaidžia, žino, ką žaidžia, tų derinių nėra per daug, bet jie akcentuoja tuos, matau, treniruotėse dalykus, žinot, ir, manau, tas rezultatas. Aš manau, ateis tas rezultatas.